Praėjusį savaitgalį vasario 10-11 dienomis Vilniuje praūžė mokslo hakatonas Science Hack Day Vilnius 2018. Tai vienintelis tokio tipo renginys Lietuvoje ir Pabaltyje, vykstantis jau antrą kartą Technariumo dirbtuvėse. Šiandien mes esame Technariume antrajame Vilnius Science Hack Day hakatone. Pažiūrėkime, kągi kuria mūsų hakeriai. Matėm, kaip ferofluidas reaguoja į elektromagnetą. Turėtumėm padaryti pusiau skaidrų displėjų, kuriame šitas magnetinis skystis judėtų link įjungto magnetinio šito elektromagneto ir taip mes galėtumėm padaryti dinamišką ekraną. O jeigu už to ekrano arba dvigubo filtro sugebėtumėm įdėti šviesos šaltinį, tada turėtumėm gauti kaip ir šešėlių teatrą. Susirinko šį kartą virš 120 dalyvių ir taip pat atvažiavo mentorių iš čia pat iš Vilniaus, iš Kauno ir iš užsienio. Ir visi jie renginio pradžioje pasidalino, tie žmonės, kurie turėjo idėjų, pasidalino savo idėjom ir tada susidarė komandos, žmonės jungėsi tiesiog prie tų idėjų ir visą savaitgalį hakino kūrė ir galiausiai savo rezultatus pristatė kitiems dalyviams ir publikai. Papasakok. Ką padarėm su vaikais? Ką padarėt su vaikais? Nu va, pridarėm su vaikais lietūną. Iš tikrųjų, tai vaikiai išmoko programuoti mikrobitą ir išsilitavo savo LED juostelę. Norim, kad lietūnas judintų kojytės ir sukiotų galvą. Vieni svarbiausių renginio tikslų – skatinti atvirąjį mokslą, dalyjimąsi mokslo procesu, mokslo ir visuomenės bei mokslo ir meno bendradarbiavimą. Mes darom muzikinius laiptus, tipo, kai lipsi ir skambės. Ir kaip jums kilo tokia mintis daryti laiptus? Nežinau, kilo. Jis turbūt mokytojas yra muzikos, tai jam turbūt patinka muzika, tai gal kilo. Elektronika. O dabar mes apsilankysim Biolabą, kur vyksta ne techniniai išradimai, kur nėra jokių kompiuterių, jokių kodų, bet vyksta gyvasis gyvenimas. We are hacking with this beautiful friend of ours, who is a combination of various different species, and we don't know who exactly is there, but it's various bacteria and yeast, and Egle has been growing them in tea. It's kombucha, basically. It's a kombucha scoby. Čia yra arbatos grybas, kurį mes džiaviname ir iš jo darysime medžiagą. Ta medžiaga panaši yra į odą, visų džiavini labai ploną, tai popierių. Ir iš jo bandome padaryti du dalykus. Vienas dalykas yra dovanų pakavimo popierius, kuris būtų kompostuojamas ir nereikėtų labai daug sugeneruoti ir išmesti žodžiu šiukšlių per kalėdas ir kitas šventes. O kitas dalykas tai yra arbatos pakeliai, kuriuose būtų gal nebūtinai arbata, bet pavyzdžiui, pats šitas skobis būtų kaip arbatos pakelis, kurį galėtum nusipirkti ir pradėti savo kombučios kultūrą. Matau, kad jums labai smagu. Gal galėtumėt pasidalinti? Gal nereikia. So, what's your impressions? I think that this is brilliant. I've been to hackathons before, but I've never been to a science hackathon. And it is amazing fun. I thought that I'd probably spend all day coding, and actually I've done almost no code, but I've done really fun stuff, like working on electromagnets with new friends. So I've had a really great time so far. Iš tos vat hako ir mokslinės pusės man labiausiai patiko komanda, kurie tiesiog dvi dienas tyrinėjo RFID tų bekontakčių kortelių saugumą.
Jie pastatė antenų, bandė perimti radijo signalą, bandė rašyti į tas korteles, bandė skaityti. Jie šiek tiek parodė rezultatų, kaip jiems tai pavyko, tačiau iš labai arti, na ir tęsta darbą. Tai manau, kad tai tikrai įdomu, nes tai tokia tarpdisciplininė komanda iš mokslininkų, programuotojų ir dar vaikų. Antrąją dieną 18 komandų pristatė savo sukurtus projektus. Bene labiausiai dalyvius savo eksperimentai stebino fizikų N2 komanda, bandė įskraidinti prekių vežimėlį į kosmosą. Tai, ką mes tenai sugalvojom ir ką jūs turbūt matėt, tai iš esmės yra vienas triukas. Apverti butelį ir jis iššauna į virtą. Pagalvojom, davai šitą paturbinam, Ignas turėjo mintį, davai padarom tiesiog pirkinių vežimėlį, kuris važiuotų iš tos reaktyvinės galios. Bet tada aš galvoju, nu čia dar nepakankamai gerai, nes SpaceX'as launchino savo raketą, tai galim gal padaryti skraidantį vežimėlį. Nu tai taip ir gimė ta mintis ir pagalvojom, tai čia buvo ketvirtadienį, ką žinau, nu tai tą ir padarėm. Iš viso dalyviams įteikta 14 prizų skirtingose kategorijose. Tarp jų yra apdovanojimai už sunkiausią projektą bei nepavykusį projektą. Pastaruoju apdovanojimu organizatoriai norėjo pabrėžti, kad mokslė ne visada išeina pasiekti norimų rezultatų. Tačiau į nesėkmes derėtų žiūrėti ne kaip į pralaimėjimą, o kaip į dar vieną žingsnį atradimo link –